Leiskite pakviesti jūs į Panevėžio Cido areną, kur jau visai netrukus. Bet Safe Lietuvos krepšinio lygos dvikova tarp Mietos Lietkabelio ir svečių iš Šiaulių, 7bet krepšininkų. Tai vidurio polėjas išplečiantis polimas, Staniolis, 8 taškus pelnė. Galaidzakis į kairę pusę ir nebloga. Čia ir vėl nesėkminga taka ir turėtų būti gražu. Aizėja Armudas iš viršaus. Porą dienų savo gimtadienį atšventėm. O čia Jonathanas Elmoras pataiko. Karolis Giedraitis. Įmestas kamuolys Maldūnui, ten ties laidos riba, bet išsaugoja kamuolį Maldūnui. Lieka ant parketo. Karolis Giedraitis, taikus jo tritaškis. Kabeckis nugarą gali pabandyti pažaisti. Dragičius turėjo atsisukti į kamuolį. Viskas baigėsi dar vieno Lietkabelio klaida. Paleido Panevėžį. Statiška ataka, nieks nežino, kokį reikia atlikti derinį. Derinio jokio, Kalaidzakis paminkė kamuolį ir šveitė Tritevičius pirmasis prie kamuolį ir laisvas Dovydas Giedraitis. Ir čia Maldūnas atrodo. Kalėje trys varžovai, ten prie jo gerai prasuka kamuolį Panevėžiečiai ir Gediminas Urelį. Kiek geriau jau atrodė Lietkabelis, pavyko vienu metu ir iki trijų taškų priartėti, o čia naudingiausias jis komandos žaidėjas, 12 minimumo balų yra surinkęs. Sapeckis iš labai tolis ir bandė taip sutrukdyti varžovai Berzinis. Jabaitis viena. Vėl metimas po driblingo, vėl nekyla prie komandos draugai, net du komandos draugai. O, Stankevičius pražiopsojo. Jis atakavo Sapeckį panevėžiečiai. Ir štai, Staniulio taškai iš pokrepšio. Jis dabar atlieka perdavimą Gagičiui ir tas perdavimas yra rezultatyvus. Du ten žaidė Sabeckis, bet atkovoti kamuolio nepavyksta. Keturiesi prieš du buvo Lietkabelio. Kristupas Žemaitis, trys taškai. Laiko. Lietkabelio spurtas dabar 21-6. Kevičius iki galo ir psichologas. Žemaitis prieš Urbutį tikrai gali žaisti. Jis bet pasirinka dar turbūt neblogesnį variantą. 71-66. Triumfuoja Lietkabelis.